jeigu atliekant šitą pratimą, nejaučiat pilvo raumenų, o jaučiate klubo lenkiamuosius raumenis, tai yra čia. Tai yra dėl to, kad jūs ir lenkiate klubą, o ne treniruojate pilvo preso raumenis, nes pilvo preso raumenis yra būtent jų funkcija toje, kad turi lenkti mūsų stuburą, o mūsų klubo lenkiamieji raumenis lenkia mūsų klubą. Dėl to dažniausiai atveju mums reikia kaip tik dubenį labiau pasukti po savim ir veiksmo metu dubenį labiau traukti link krūtinės tam, kad vyktų stuburo fleksija ir labiau įsitemptų mūsų pilvo preso raumenis. Tai aš darau ne šitą veiksmą, bet darau va tokį. Ir lėtai išleidžiu, bet pilnai nenuleidžiu kojų. Su išpūtimu link savęs lenkiu, su įkvėpimu vėl. Nes jeigu aš pilnai leisiu, viskas ok, veiksmas vyksta pilna amplitude, bet jeigu aš jaučiu hip flexorius, tai yra klubo lenkiamuosius raumenis, labiau nei presą arba išvis nejaučiu preso, tai rekomenduočiau pradžiai daryti praktiškai atkėlus jau kojas ir labiau dubenį link savęs lenkti ir tada pajausti labiau pilvo preso raumenis.